Sveikinu užsiregistravus į AI ir automatizavimo seminarą, kuriame parodysime ir atskleisime tris paslaptis, kaip su AI generuoti daug turinio, teisingą turinį ir kaip jį automatizuoti, kad už jūsų robotai, AI robotai dėtų į internetą jūsų socialiniuose tinkluose, puslapyje ir taip toliau. Taip pat dabar taip pat turiu kitą specialų pasiūlymą, kur žmonės mūsų dažnai klausia Ramūnai, kaip mums susikurti puslapį. Ar tu žinai, kaip tai galima padaryti greitai nemokamai? Užuot mokėjus kažkokią įmonę ir žmogui 1000 eurų, štai parodysiu, kaip galima susikurti profesionalius puslapius nemokamai per 1 valandą ir plus sugeneruoti turinį su ChatGPT ir visą tai naudoti šablonais. Ar norėtumėt sužinoti? Jeigu norėtumėt, žiūrėkit šitą video. Jeigu jūs nieko nežinot apie puslapių kūrimą, štai parodysiu, kaip galima gauti virš 50 pilnų šablonų. Kaip galima taip pat tą pačią elektroninę parduotuvę greitai vienu, dviem paspaudimais susimesti ir taip pat keli paspaudimai ir puslapis paruoštas. Ir visa tai netgi ne tik tai, kad yra skirtingų šablonų kiekvienai sričiai, ar tai būtų marketingas, ar tai būtų fotografija, ar tai būtų kažkas susijęs su sveikata ar su grožiu, bet taip pat tie puslapiai yra ir home puslapis, ir apie mane puslapis, ir produkto puslapis. Tai yra kiekvienas tų šablonų, virš 50 šablonų turi dar savyje sekcijų tų puslapį ir visas jas galima pasirinkti ir kaip Word'e kokiam nors, galima jas labai labai lengvai keisti. Visa tai nemokamai. Ir taip pat, kai turit puslapį su paveikslėliais, su visu dizainu, dabar mes norime tą turinį sukurti. Kaip mes tą turinį sukursime su AI, tai mes duodame, čia yra pasiūlymas, kur aš duodu šablonus, kaip galima visą tai sukurti. Ir kaip galite pamatyti, nukreipimo puslapio produkto pranašumų radimas, gaminių palyginimo infografikos generavimas. Čia yra sekcijos, kuriuose yra būtent tie vadinami AI promptai, kaip į ChatGPT, kai reikia įvesti kažką, tai vadinama promptu. Ir kaip pavyzdys, visi šitie, juose yra tie promptai. Ir kaip pavyzdys, kaip atrodo tie promptai, pavyzdžiui, jeigu jūs paimsite šitus, nukopijuosite ir mesite į ChatGPT, tik pakeisite, pavyzdžiui, produkto, reiškia, man reikia parašyti savo produkto aprašymą. Reiškia, man reikia parašyti savo, ir kas tai yra produktas, fotografijos kursai. Man reikia parašyti savo fotografijos kursų produkto aprašymą. Ar galite man padėti pabrėžti pagrindinės savybės ir privalumus taip, kad potencialūs klientai būtų įtikinti jį įsigyti. Arba man sunku rasti tinkamą žodžius savo fotografijos kursui apibūdinti. Ar galite padėti man parašyti tinkamą produkto ar įtikinamą produkto aprašymą, kad jis išskirtų iš konkurentų. Ir štai vien tik tai čia yra viena ta sekcija. Štai yra, čia yra tik viena sekcija, kurioje visi tie promptai yra susiję su tuo, kaip tą sugeneruoti tinklapį, kaip sugeneruoti informaciją, kaip sugeneruoti aprašymus. Ir visas puslapis realiai paruoštas yra mažiau negu per valandą nuo domeno pirkimo iki pačio jau puslapio veikimo. Tai visą tai duodam šablonus, promptus, šablonų virš 50 šablonų, promptų virš 50 promptų ir plus video, kaip visą tai daroma su visais nuorodom, ką paspausti. Ir nieko čia nereikia žinoti, nieko nereikia mokėti, visą tai taip pat elektroninė parduotuvė tai įeina. Parodysim vienintelis dalykas, ką reikia padaryti, tai yra turėti, parodysim irgi, kaip nusipirkti domeną ir taip pat pasiimti hostingo paslaugas, kur yra 2 paspaudimai ir jas galite, ir tai maždaug kainuos apie 30 eurų metams. Bet turint tuos domeną ir hostingą, tai yra turite tada elektroninių paštų, turite neribotas kiekį puslapių, kuriuos galite įdėti į tą hostingą. Ir visa tai, visas šitas procesas, jeigu jums tai yra svarbu ir norite turėti tikrai puslapius, generuoti gal savo ar kažkam kitam, tikrai jie gražus, funkcionalūs, saugus, tai yra ant WordPress sistemos visą tai, jeigu girdėjote. Visas procesas ir mokamasis video tik už 17 eurų. Šitas pasiūlymas yra čia tik dabar, tiem žmonėms, kurie registravosi iš tam seminare. Seminaro metu, iš tikrųjų, aš irgi pasiūlysiu, tik tai bus daug, daug, daug brangiau. Visą tai negalima bus už 17 eurų nusipirkti ir šis pasiūlymas galioja tik šitame puslapyje. Jeigu norite dabar, tai jums reikėtų tiesiog sekantį žingsnį, tai yra apačioje yra anketa, ją užpildyti ir aš tada atsiųsiu jums elektroniniu paštu informaciją, kaip vis dėlto šitą galima pasiimti.
Ei, tai nedelskite, jeigu jums įdomu, jeigu norite susikurti greitai puslapį, nors neturite jokios patirties, norite tik tai paspaudžiant kelis pelės mygtukus visą tai turėti, šitas pasiūlymas tikrai yra jums, turėsite elektroninę parduotuvę, turėsite parodysiu viską kaip susijungti, plus taip pat, kas svarbu, nepaminėjau prieš tai, tai yra kaip surinkti tuos elektroninius paštus ir kaip tada juos nemokamai vėlgi siūsti, yra tokia lietuvių programa ir tenai yra paštų siuntimas, tai jeigu pavyzdžiui kažkas susiregistruoja pas jūs, kaip automatiškai jūs sustatyti tuos e-mailus, kad siūstų, taigi 17 eurų, tik tai yra jokinga kaina už tiek vertės, visą tai nemokamai, kiek norite puslapį galite prisidaryti, tų šablonų tikrai yra labai daug ir visą tai yra 17 eurų. Spauskite žemiau, užpildykite anketą ir tada atsiųsiu informaciją, kaip visą tai gauti.